Šaltą lapkričio 21 dieną į 5-ąjį labdaros pokylį organizuojama pono Arvydo Rudžio ir ponios Gražinos Rutienės rinkosi garbūs svečiai, Prancūzijos ambasadorius, Seimo narys, dvasininkai, ekscelencija Juozas Preikšas, Panevėžio vyskupas Jonas Kauneckas, Naujamiesčio klebonas Algirdas Dauknys ir žinoma Panevėžio verslininkai. Vakaras buvo skirtas Naujamiesčio bažnyčios atstatymui. Šitas renginys yra mūsų įmonei ir mūsų šeimai tuo pačiu jubiliejinis. Mes rengiame jį 5. kartą ir nuo pirmo renginio skiriasi tuom, kad mes labai stipriai atitolome nuo Božolėnovo, bet tuo pačiu Božolėnovo ir šį vakarą ragausime. Aš dar nesu ragavęs šių metų jauno vyno, tai manau bus man ir daugeliu svečių turbūt malonu ir įdomu. O šiam renginiui mes suteikiam prasme, kad jisai tapo labdaringas, galbūt iškilmingesnis, ir manau, kad reikalingesnis. Pernai buvo skirtas Naujamiesčio bažnyčios atstatymo darbams paremti ir šįmet taip pat skirtas Naujamiesčio bažnyčios atstatymo darbams. Ar tikitės, kad jūsų rengiamas pokylis surinks tiek lėšų, kad prieš naujus metus ar naujiems metams būtų Naujamiesčio bažnyčia jau atstatyta? Aš nemanau, kad mes tiek lėšų surinksime, bet aš manau, kad mes prisidėsime prie atstatymo darbų. Buvo išskirtinis šiais metais tas vakaras skirtas ir jauno vyno pristatymui ir tuo pačiu labdarai. Na, nemanyčiau, kad tai yra išskirtinis, tai yra tiesiog tęstinumas, nes pereitais metais, kuomet bažnyčia sudegė, kaip visi žinome, Naujamiesčio, esmė ta, kad mes tiesiog sugalvojame tokį vakarą, kad būtų būtent skirtas tai akcijai ir galėtume aukoti. O šiais metais tai galvojam vis vien, tai dar nėra iki galo užbaigti darbai visi bažnyčios ir manom, kad dar reikėtų, kiek pagal galimybės visi galės paremti. Metai iš metų, žinokit, ateina žmonės, kurie iš tiesų labai gražiai apsirengia, labai gražiai pasipuošia, jų yra savitas stilius ir mes džiaugiamės aplamai, kad Panevėžys tarsi buvo provincija. Nėra į tokią provinciją iš tiesų, jeigu kartelę mes kilstelsim, nebūtinai, kad tai mes gali, bet kuri šeima arba bet kuri organizacija tą daryti, manom, bet jeigu kartelę kilstelsim, manom, situacija bus geresnė, gražesnė ir visiems panevėžiečiams bus tik geriau ir gražiau. Mums yra tekę jau ne kartą dalyvauti Vilniuje būtent labdaros pokyliuose. Iš tiesų, lyginant tai, ką organizuojame čia Panevėžyje ir lyginant su Vilniumi ir jų renginiais, tai aš manau, tiesiog sakyčiau, kad galime ir pasidžiaugti tuo, kad lygis yra iš tiesų pas mus pakankamai aukštas. Viešpatie Dieve, Tu nuolat mus aprūpini savo gerybėmis, maitinimus, mums suteiki džiaugsmą ir šitas gerybės Tavo malonė mums taip pat duoda. Laimink jas ir mus visus vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios.